Lietuva garsėja stipriais sportininkais ir ne tik todėl, kad turime stipriausią žmogų pasaulyje. Mūsų šalies krepšininkai papildo garsiausias pasaulio komandas, atletų pasiekimais kas kart galime didžiuotis vasaros olimpinių žaidynių metu, o šiemet net 16 aukso medalių iškovota Abu Dabyje vykusiose vasaros specialiosios olimpiados žaidynėse. 4 iš jų parsivežė jėgos trikovės atstovas Laurynas Šaulis, tačiau šią sporto žvaigždę mes dažniau galime sutikti ne salėje, o Radviliškio technologijų ir verslo mokymo centre, besimokantis staliaus amato. Šią mokyklą aš atvykau iš Visaugos seniūnijos ir mano įsivykėjęs pirmą specialybę apdininko ir dabar mokau staliaus. Ir esu išvykęs su sporto žaidynėm. Esu pribežęs 4 aukso medalius. Taip viskas ir paprasta nebūna visada, aišku, reikia ir iš to, reikia skirti laiką, reikia suteikti pastangų sporte, žinoma, aišku, išnaudoju visas jėgas, pastangas, kad pavyktų, rezultatai gerėtų, o moksluose vis reikia mokytis, studijuoti. Šiemet mokomės staro specialybę pirmam kurse, mokomės gaminti dėžutės, minteles ir panašiai, mokomės dirbti su medžio apdirbimo staklėmis ir mums visai neblogai sekasi. Sporto srityje yra daug tarptautinių pasiekimų sporto šakoje, kadangi vaikai yra gabos, nes jiems yra sudarytos sąlygos save realizuoti. Ir tas gebėjimas yra galimybė tiesiog pareikšti ne vien tik tai profesinė srityje, bet ir kitose srityse, kur iš tikrųjų gali save realizuoti. Mokinys Laurynas Šaulis tikina, kad apie galimybės, kurias atrado Radviliškio technologijų ir verslo mokymo centre, anksčiau galėjo tik pasvajoti. O tai, kad čia išmoko, galės pritaikyti ne tik darbe, nes patirties per šį laiką įgavo daug ir įvairios. Džiugu, kad viską pavyko suderinti. Man ta mokykla labai patinka ir važiuojam į užsienius, atliekam praktikas, vertina mus labai gerai ir mokykla, mokytojai labai yra geri. Esu išvykęs į Ispaniją, Barceloną, sekančiai buvo Vokietija, Portugalija ir paskutiniu momentu buvau išvykęs į Jungtinių Arabų Emiratus. Centre yra tikrai daug ko domėti, susiimti, tiesiog save realizuoti. Tai įvairūs tarptautiniai projektai, kuriame šiandien labai aktyviai dalyvavom ir turim daug įvairių partnerių kitose Europos šalyse, kur mokiniai turi galimybę išvykti, atlikti savo praktinį mokymą, stažuotis kartu, gyvinti profesinės žinias, pritaikyti, kurios tikrai atitinka poreikius darbo rinkoje, taip pat kartu ir dalyvauja mokytojai, kurie gilina savo žinias, užsienio kalbus mokėjimus, tobulina. Ir galiu pasidžiaugti, kad einama prie to, kad ruošti bendras programas kartu su kitom Europom šalim, dalyvaujant mūsų mokytojams. Nuo rugsėjo dabar mes jau rašom modulinės programas, pagal kurias kviečia mokytis ir 12 klasių mokinius, kurie gali įgyti, kad ir stalių specialybę su specializacijom įvairiom, kaip ir stogų dengimas, pastatų šiltinimas, baldų ar medienos gaminių restauravimas. Stalių specialybės dirbtuvės yra įrengtos pagal Vokietijos projektą ir turime europinio standarto atitinkančias darbo sąlygas visus įrengimus. Mokomės gaminti ne tik tai pagrindinius medienos apdirbimo įgūdžius įgyje, bet jie išmoksta gaminti ir europinio standarto duris, langus, baldus. Naudojami įvairias medžiagas, atliekam ir ne tik tai tą pačią gamybą, bet ir apdailą iki galutinio to jau rezultato. Profesijos mokytojas atskleidžia, kad Radviliškio technologijų ir verslo mokymo centre įgūdžius įgyja mokiniai, darbdavių yra išties laukiami. O darbų, kuriuos gali dirbti staliaus profesija pasirinkę mokiniai, yra kur kas daugiau, nei iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti. Mokinius itin motyvuoja praktikų metu atrastos galimybės. Kuomet grįžtam jo iš praktikų užsienyje, mokiniai visai kitaip jau žiūri savo specialybę, jie taip jaučiasi, kad tikrai ta specialybė yra reikalinga. Reikalingos ne tik tai teorinės žinios, bet ir geros praktiniai, tie geri praktiniai įgūdžiai reikalingi.
baigus tiesiog galima įsidarbinti, kaip minėjau, ir medienos apdirbimo įmonėse, aišku, privačiose, kam gerai sekasi, net gali ir sukurti savo verslą, va yra ir baigusių mokinių, kurie tikrai turi savo verslą ir turėsim susitikimą su tais mokiniais, jie labai nori atvykti, pasižiūrėti, pasidalinti savo įspūdžiais. Kasdien šalyje įvairioms transporto priemonėms problemas diagnozuoja ir remonto darbus atlieka tūkstančiai automobilių mechanikų. Anot Radviliškio technologijų ir verslo mokymo centro profesijos mokytojo Laimučio Bruniaus, automechaniko profesija visiems jie besižavintiems darbą tiesiog garantuoja. Mokykloje įranga yra Vokietijos firmos Bosch daugumoje, tai yra ir padangų montavimas, tai yra ir diagnostinis stendas, taip pat yra stendas naudojamas kūro sistemos remontui. Automechanikų profesijos mokiniai praktiškai gauna tai, kas jiem reikalinga, yra išėjus į darbus. Tai gauna ir mazgų remonto pagrindus, gauna ir aptarnavimo remonto, aptarnavimo pagrindus. Na, išėję mūsų mokiniai į gamybinę praktiką, iš praktikos vadovai ir darbdaviai nesiskundžia jų pasiruošimo. Kad talentingas automechanikas savo profesiją gali paversti verslu, liudija ne vienas Radviliškio technologijų ir verslo mokymo centro absolventų pavyzdys. Be to šioje srityje reikalingos ir automechaniką išmanančios merginos. Partneriai dažnai skambina, dažnai dėkoja, lygiai taip pat būna per mokyklos tam tikrus renginius, kada mokyklos direktoriai dėkoja už tai, o mokiniai, praktiškai automechanikai, tai beveik 100% įsidarbina, taip pat iš jų yra įkūrę ir savas firmas Radviliškį. Ypatingai, jeigu automechanikose mokosi merginos, tai jos turi labai didelės galimybės įsidarbinti, nes autoservisai praktiškai ieško tokių žmonių. Ne vien tik tai Radviliškiai, bet tai yra Šiauliai ir Šiaulių visa apskritis, lygiai tas pats ir Panevėžys į tą pusę, lygiai tas pats ir Kaunas, nes mūsų vaikai ir Vilniai, ir Kaune yra taip pat įsisteigę savo firmas ir dirba, buvę mokiniai. Ypatingas dėmesys Radviliškio technologijų ir verslo mokymo centre yra skiriamas specialiųjų poreikių turintiems mokiniams. Būtent šioje įstaigoje pastarieji gali sėkmingai įgyti darbinių įgūdžių Lietuvos ir užsienio įmonėse, o juos įgyja yra laukiami ne vienoje regiono įstaigoje. Tokias galimybes atvėrusią virėjo profesiją ypač džiaugiasi mokiniai, mokytis į Radviliškį atvykstantis iš visos šalies. Aš mokosiu šioje mokykloje virėjo specialybę pirmame kurse. Aš atvykau į Šiaulių rajoną. Nesenai mes grįžome iš Italijos, kurioje atlikome gamybinę praktiką. Su mumis kartu važiavo 6 merginos, tai 2 mokytojos. Mes gyvename ir dirbame viešbutyje, kur gaminame itališkus tradicinius patiekalus. Įgėjau praktikos patirties ir kviečiu visus čia mokytis į šią mokyklą ir jos stiprybę. Aš esu Gintarė Zalbutytė iš Radviliškio. Mokusi virėjo specialybės antrame kurse. Nesenai mes su merginomis šešimis ir dviejomis mokytojomis buvome išvažiavusios į Italiją, kurioje atlikome praktiką. Ten gaminome itališkus patiekalus įvairiausius ir įgyjome labai gerų praktinių įgūdžių. Mes, kaip visos parvažiavusios, norime tais įgūdžiais dalintis šioje mokykloje. Labai gražias bažnyčias, jūrą labai gražią matėm, įvairiausias gražiausias vietas matėm. Ir va, buvau dar nesenai, dar sausio mėnesį, buvau išvažiavusi į Daniją irgi. Tai irgi ten irgi ir į virtuvį dirbom ir viską, ir ten irgi buvo labai gražu. Tikrai yra sudarytos geros sąlygos mokytis mokiniams, turintiems mokymosi sunkumų. Jie turi galimybės išvažiuoti į užsienio šalis, gilinti savo įgytus praktinius gebėjimus, pas darbdavius. Ir Italijoje, ir Tenerifėje, ir Ispanijoje, Portugalijoje, Anglijoje. Tikrai šalių daug, galimybių daug. Išvykstame praktiškai kiekvienais metais mažiausiai po 10 grupių.
Įvairioms verslo įmonėms Lietuvoje ir užsienyje yra reikalingi suvirintojai. Užimtumo tarnybos duomenimis suvirintojo profesija mūsų šalyje yra viena paklausiausių, jau daugiau nei dešimtmetį. Matydamas tokios veiklos perspektyvą, suvirintojai nusprendė tapti Gediminas. Man patinka dirbti prie metalo, iš jų gaminti visokias detales, gaminius. Aš tikrųjų iš Šiaulėnų seniūnijos Radviliškio rajono į šią mokyklą mokintis šaltkalvio profesiją. Šiais metais esu pirmą kursis, mokinausi vyrinti, kalti metalus, lenkti, gaminti spinelės, plaktukus, semtuvėlius. Kitais mokslo metais mokinsimės suvyrinti elektrą ir dujomis ir kviečiame prisijungti jūs prie mūsų, nes ši profesija yra reikalinga. Dalis Radviliškio technologijų ir verslo mokymo centro mokinių save atranda pasirinkę kambarių tvarkytojo profesiją. Tokia profesija vienas geriausių pasirinkimų norint ne tik pamatyti pasaulį, bet ir iš arčiau susipažinti su įvairių šalių viešbučiais. Mokėsi mano brolis, pasiūlėjus man įstoti, nes tuo metu, kai mokiausi 10 klasėje, nežinau, kur man toliau tęsti mokslus, ką toliau daryti. Ir kai jisai mokėsis, man papasakojo, kokias čia specialybės, ką galėčiau mokintis. Tuo metu kažkaip per vasarą su broliu apie tai kalbėdami susidomėjom. Išmokau labiau tvarkytis, ruošti stalą, gaminti maistą, lyginti, skalbti su nuėjiniais aparatais, kurių dar gyvenime nebuvau mačius. Norintis kūrybiško darbo Radviliškio technologijų ir verslo mokymo centre renkasi floristo mokymo programą. Anot profesijos mokytojos, floristo profesija yra labai praktiška, nes įgūdžius absolventai gali naudoti ir darbe, ir namuose, o gal net savanoriaujant. Baigę mokslus mes galim tiek kurti savo verslus, galim dirbti kažkur, įsidarbinti, galim namuose ir aplinkoj kurti savo grožį. Tai tiesiog platus spektras iš tiesų, net visur galim panaudoti ir kažkokiam interjere, ir buity, ir paslaugose, iš tiesų visur. Floristikos mes galim mokytis 3 metus, yra dabar nauja programa paruošta testinio mokslo, po vidurinio, vyks 2 metus, o pagal specializuotą programą yra 3 metai. Čia mes mokomės floristikos kurti puokštes, grožį kurti, daryti įvairias kompozicijas. Šiaip priimam visus norinčius, kas domisi tuo dalyku apie gėles ir gėlių auginimą šiek tiek toj programoje įeina. Pasirinkusiems mokytis Radviliškio technologijų ir verslo mokymo centre esant poreikiui suteikiama visapusiška pagalba. Net bendrabutyje gyvenantiems mokiniams yra organizuojami laisvalaikio užsiėmimai ir įvairios papildomos konsultacijos. Anot įstaigos vadovo Jono Pravilonio, Radviliškio technologijų ir verslo mokymo centre negailima investicijų. Juk to tikslas yra vienas – parengti kiekvieną iš čia besimokančiųjų taip, kad absolventas galėtų išties drąsiai žengti darbo rinką. Jeigu pasižiūrėjus darbo rinkų, koks poreikis yra, tai galbūt daugiau yra su miškininkystė surišta, yra surišta su daržininkystė, yra surišta su kaimo vietovė gyvulininkystės darbuotojų. Tai toj srity taip pat mes stengiamės pasiūlyti, tai kaip ir naujų dirbtuvių įrengimas, tai yra suvirintojų dirbtuvės, kur šiandien yra pritaikytos. Kalbam apie tai, kaip daugiau modernizuoti žemės ūkio profesijos mokinių mokymą. Kadangi mokykla turi žemę, tai įsigyti naują techniką, kur iš tikrųjų jinai būtų atitiktų šiuolaikinius reikalavimus. Yra labai svarbu rezultato medžio srityje, tai yra statybos srityje, nes yra didžiulis poreikis. Ir kas lečia medžio dirbtuvės, tai yra tikrai atitinka tuos europinius standartus, kur vaikai gali išmokti ir pilnai atlikti įvairius darbus, kurie galbūt reikalingi yra. Taip pat yra svarbu, aišku, viešbučių darbuotojai, tai yra paslaugų srityje, maisto ruošimas. Yra labai svarbu pateikti gerus paruošimas, nes kaip ir meistriškumo konkursą rodo, kad mūsų mokiniai dalyvaudavėjom konkursą užima prizinės vietas. Mokiniams tikrai yra sudarytos visos sąlygos saviraiškai. Kas domisi kompiuteriais, informacinių technologijų užsiėmimai, kas domisi sportu, tai sportinių būrelių užsiėmimai, ir krepšinis, ir tenisas, ir sunkioji atletika, ir tinklinis.
kas domisi kultūriniais užsiėmimais, tai ir šaukių būreliai, ir dainavimo studijos. Tikrai galimybės yra didžiulės. Daromės tyrimus, sužinome mokinių norus ir pagal norus organizuojamės veiklas. Panašių galimybių mokymo centre yra daug, juolab, kad mokytis įvairų išsilavinimą turintis mokiniai gali ne tik Radviliškyje, bet ir Šeduvos technologijų ir verslo mokymo skyriuje. Radviliškio technologijų ir verslo mokykla kartu su Šeduvos technologijų ir verslo mokymo skyriumi šiandieną mes pateikėm labai platų spektrą profesijų, kurių šiandieną stengiamės, kad jos atitiktų pagal darbo rinkos poreikius. Ir viena iš tokių perspektyvių, galbūt naujų profesijų, šiandien yra labai svarbu pateikti kaimo teritoriją, kaimo vaikams siūlomas profesijas. Ir viena tai yra kaimo verslų darbuotojas. Yra labai populiari profesija, šiandieną teikiamas ir neįgalių profesinio mokymo, tai būtų ir taip pat ir apdaininkų profesija, suvirintų stalių, vyrėjų, viešbučių darbuotojų. Galbūt šiandieną yra to skirtinė šita mokykla, kad mes turim ir žirgininko verslo darbuotojo profesiją, kuri galbūt yra tiek populiariai, kuri apima ne tik tai vien kaip profesija, bet daugiau yra surišta ir su sporto, kultūra, užimtumu. Šeduvos skyriuje veikia gimnazijos skyrius. Tai be pasirinktos profesijos mokiniai turi galimybę įgyti brandos atestatą. Tai yra baigti 12 klasių ir laikyti brandos egzaminus, tiek mokyklinius, tiek valstybinius. Mes rūpiname savo mokiniais, todėl atvykstantiems iš toliau ar nenorintiems laiko gaišti važinėjant autobusais, siūlome patogų gyvenimą bendrabutyje. Bendrabučio mėnesinė įmoka yra minimali, tačiau siūlomos sąlygos tikrai viršyja lūkesčius. Tvarkingi, įrengti dviviečiai ir triviečiai kambariai, skalbykla, bevielis internetas. Visi skyriuje besimokantis mokiniai gauna stipendijas, tačiau stipendijos dydis priklauso nuo paties mokinio pastangų. Tai yra nuo pažymių vidurkio bei lankomumo. Taip pat tiems mokiniams, kurie į mokyklą atvyksta autobusais, nepriklausomai nuo to, ar jie gyvena bendrabutyje ar negyvena, yra kompensuojamos kelionių išlaidos 100%. Radviliškio mokymo centro Šeduvos technologijų ir verslo mokymo skyrius garsėja unikalią galimybę visus metus, nepaisant oro, suteikti galimybę mokyti žirgininkystės verslo darbuotojo profesijos bei užsiimti žirgų sportu. Įstaiga turi didžiulį maniežą, visą reikalingą įrangą ir net 14 žirgų. Mes turim geras sąlygas. Mūsų žirginas prie pat mokyklos. Vaikai besimokydami, jie mato per langą bėgiojančius žirgus. Ir net ir pertraukų metu jie gali bet kada bėgti į žirgyną laisvalaikį, visą leidžia žirginę. Turi mokykla 14 savo žirgelių, turim maniežą, gerą bazę, tiesiog galime dėlioti savo darbelius ir neturime pertraukų arba kai šlapia, arba kai lyja, arba kai šalta yra lauke. Nepaslaptis, kad žirgų sportas yra gana brangus sportas, o mes tikrai suteikiam galimybės tuos 3 metus eiti kiekvieną dieną į žirginą, būti kiekvieną dieną žirginę, treniruotis kiekvieną dieną žirginę. Na ir manau, kad tai yra didžiuliai paspirtis vaikam tolimesnėje jų ateityje. Apsispręsti galų gale, susidėlioti savo prioritetus, ar jie tikrai to nori ir ar nuoširdžiai to nori. Būtent aš pagal savo situaciją 12 klasių baigusi, tiesiog nežinojau, ką aš noriu toliau daryti. Ir galvojau, žirgininkystė yra puiki specialybė, kurią galėčiau pasimokyti ir tada apsispręsti per tuos 2 metus, ką iš tikrųjų norėčiau po to toliau daryti. Tai man čia žiūri fainai. Labai patinka kolektyvas ir treneriai, ir turiu labai fainų draugių ir gražus arkliukai, kurie tikrai pritraukia ne vieną žmogų. Ir renginiuose čia irgi pasiteisina. Ateina žmonės tiesiog pabūti su jais. Ne tik sėkmingi žirgininkystės verslo darbuotojai Šeduvoje garsėja. Kone atsitiktinai pasirinkusi virėjos profesiją ir Erasmus Plus projektą sudalyvavusi Lorena įsitikino, kad būtent čia atrado savo kelią, kuris kone iškart atvėrė karjeros galimybės užsienyje. Įgyjau vidurinį ir profesinį išsilavimą, esu virėja, šiuo metu dirbu Kelte, sekasi labai gerai. Šią mokyklą baigiau labai gerais pažymiais, kaip aš manau. Viena didžiausių įgūdžių gavosi, kai aš dalyvavau Erasmus Plus programoje, stažuotėje Danijoje.
išmokau realiai labai daug. Pažinau save, supratau, kad noriu dirbti tai, ką aš dabar jau darau. Kad stengtis, kai tu patieki žmogui patiekalą, kai jis tiesiog, nu, net sunku žodžiais apsakyti, kaip jis jaučiasi, kai jam skanu. Ir tai kelia tokį labai įdomų jausmą. Ir tiesiog nusprendžiu eiti tuo keliu toliau. Dar besimokydama Šeduvos technologijų ir verslo mokymo skyriuje savo įgūdžius pritaiko ir būsimasis automechanikas Genrutis. Anot vaikino, norint mokyti savo svajonių profesijos, pirmiausia reikia apsižvalgyti, kokias galimybės turime aplinkui. Visai gali būti, kad viskas, ko reikia, yra šalia. Aš pasirinkau šią specialybę, kadangi tai yra daug galimybių sužinoti daug apie automobilio sandarą, apie jo konstrukciją. Tai yra man naudinga eksploatuojant savo automobilį. Bei suteikiant pagalbą kitiems. Pabaigus šitą kursą, aišku, tu nebusi pilnas specialistas, jau visiškai galima mokytis dar daugiau, bet tas pagrindinės žinias, viską, kad tu jau galėtum dirbti, atlikti priežiūrą, taip čia yra pakankama. Kartais žinių gali pritrūkti ir jau dirbančiam darbuotojui. Atrasti tai, ko trūksta, ir mokytis tai, kas domina, Šeduvoje pasirinko Rūnas. Viskas, kas susijęs su elektroinstaliacija, šiek tiek domina ir nusprendžiau tęsti savo specializaciją toj srity. Be abejo, tai yra labai perspektyvi sritis, nes šiai dienai kaip ir nėra nei vienos srities, kad apsieitumėm be elektronikos, be elektros instaliacijos, tiek buityje, tiek pramonėje, tiek ir visose srityse. Visos galimybės priklauso tik nuo mūsų pasirinkimų, tikino centro mokiniai. Renkantis, kur mokytis paklausos ir mėgstamos profesijos, jūsų pasirinkimu turėtų tapti Radviliškio verslo ir technologijų mokymo centras. Šią ir kitas nuo amato iki verslo laidas visuomet rasite TV3 Play galerijoje.